Labas rytas. Šiandien tarp lygiųjų laukelių. Nu ir štai, mano vietos nebeliko, kaip nebūtų. Dienos pradžia žvirkeliukų, bet kartais irgi gerai, va, laukai, žvirkeliukas, turbūt jis primena Lietuvą, tai tas ir smagu, nu ir nėra mašinų. Kadangi būtų visai gerai pasikrauti man elektroniką, tai ten yra Remathausen, apsipirko truputį maisto, nes šitoj sekmadienis. Ir radau kavinę su rozetėm, tai stumiu dviratį, manau, į tą holą, varom. Čia dar dviratukas vienas stovi, tai galvau, čia bus ir saugiau, ir sausiau, nes panašu, kad toilis laukė, o aš varau tenais va į kavinukę. Tai susimontuosiu video ir pasikrausiu. Ir važiuosiu toliau. Tai šiandien turbūt iki pat tol, kol pradės temti ir minsiu dviratuką, nes jau vlogas bus sumontuotas, nebus man to prioriteto, kad stoti jau 7 valandą, 6. Sumontavau vlogelį, sau sėdžiau kelių YouTube'ą ir girdžiu, sveikas. Tai vėl lietuvi mane sumedžiojo ir sako, alkanas, sakau jo, nes mano toks planas buvo sumontuoti vlogą ar tada eit kažkur valgyt, kažką nusipirkus, kokį tuną ar dar kažką, ir sako, tai okei. Po to sako, gal nori dušą, nes sako, jie čia ir gyvena ir dirba. Sakau, jo, dušas irgi būtų gerai. Tai dabar jie, kaip supratau, nuvažiavo užsakyti pizzą. O man davė nuorodą, kur atvažiuoti iki jų namų. Tai dabar minu. Draugai, žinai, samba. Tai va, žodžiu, pasikvietė mane. Sako, kukliai gyvena. Nefilmuoju. Sako, kukliai gyvena. Jau sakyčiau, jeigu yra virtuvė ir tualetas, jau nebe kukliai. Tai, jo, geras, geras. Jo, nusirengsiu. Jo, yra. Jau, taip tu šiandien dar kur ten be numinsi, tai neaišku. Numinsiu, vlogai kelsiu ir kokiu pusę 10 minsiu. Nu ką? Aš pripratęs. Okei. Ruošiam. O tai ką čia dnais darbuojatės? Donatas montuoja. Aš tai virtuvės montuoja, spintą. Aaaa. Sena jau? Čia atvyjo į Norvegiją. Šiaip atvažiavom 2013 pirmą kartą. 2013, ane? 2013 įstojau į universą. Ai, du sezonus, žinai, prabuvom. Aha. Žinai, pas ūkininkus. Pas ūkininkus pradžio, ne? Ja, kaip ir visi čia turbūt pradeda nuo ūkininkėlių. Draugas buvo, žinai, vienas taip, žinai, tipo, kaip galas, žinai, kad jis ir vienas Lietuvoj, žinai, nieko neveikia tada. Čia žiemą buvo. Jis sako, kad važiuoti, žinai, aplankyti, žinai, čia pasisėdėti, pažiūrėti, žinai, žinai, važiavom po to visai ten per tą savo. Ūkininkas šefas, žinai, sako, gal nori biškai pasidarbuoti aplinkai. Nu, nes buvo, kai tik pagalbos reikėjo jiem. Žiemą, ne? Jo,
Keista. Ne, bet realiai jau pavasarį ėjo, pamanau. Mm-hmm. Nu geras, geras. Gražiai čia jūs gyvenat. Jokio grožio, čia VIP. Su tokiu vaizdu, nu į kranus. Bet čia žinau, kvartalio yra tie kranai, kaip čia pažyba skaitosi, čia jo. To miestelio. Čia... Visi nori turėti vaizdą į tos. O tai čia tie kranai visą laiką stovi ir kažką veikia? Jie čia yra... Ne, jie dirba, jie čia stato platformas. Platformą stato. A, tai čia rodžiu, tie kranai nejudinami. Nu, kaip jie keičia, žinai. Bet realiai šita lokacija, ne visą laiką. Ir visi nori vaizdą į juos. Taip. Nu, sakau, tie norvegai biški tokie frukteliai. Geras. Žodžiu, aišku, sakau, čia žinai, savo ilgai. Vieta kviesti. Nu, tai ką man šnekėt, kviestis į palapinę? Nu ką, aš žinau, man net geriau būtų. Ne, ne geriau. Nors šiaip jau pripratęs miegot palapinį, jau net bijočiau miegot ant sofos, nes nežinau, jau čia neįsimiegočiau. O tai kažkokia čižinuka, tai ten turi? Ne, tai čižinuka, jo. Pripučiam ar ne? Jo, tai patogu, žinai. Pusantros valandos su pėtakiai, na čia tik atrodo man vieninteliam lietuviui nesiseka žvejoti. Tai čia mūsų truputį daugiau prisirinko, gavau dušą. Ir... Ką, kaposim? Gausim. Gal ir aš kada pagausiu kažkur. Sakė, pažiūrėt man prie Atlanto kelio, ten daug šansų skumbrės pagauti. Jo, Bergenė dabar, rugsėjo. Kaip tik dabar nešė jos. Kaip tik dabar kalbėjom, dabar rūpiučio mėnesį jos nešė ten. Bet žinai, ką aš savo veiksiu, aš neturiu nei kur įsikėp nieko. Tu bet nusižinau, visą kartą, kaip čia? Bet dabar nežinau, ar parduot, nes uždraudė pradės metais. Jo, grilius? Buvo išdžiūvę, buvo savo. Ai, dėl... O dabar irgi nekokie orai. Ar man taip atrodo, kad dabar galima, žinai. Bet jeigu abejojus, tiesiog reikia į pležą šlaidojinį, kur nėra aplinkų medžių. Jo. Norvegijoje yra ugnis, apskritai atvira ugnis nuo... Kas metai yra draudžiama, visą vasarą, kas yra nuo... Dėl gaisrų. Kiek gužės, ne. Nuo balandžio kažkas. Nuo balandžio iki... Rugsėjo, tai spalio Bet kas yra ta atvira ugnis? Viskas realiai. Bet kai, jeigu toliau yra skaityti, tai turi pats spręsti, ar tu, jeigu arti vandens, jeigu buvo po lietaus, ką tai gerai, gali sukontroliuoti. Jo. Tai bet labai dažnai, pavyzdžiui, ūkininkai porebė, kuriant savo visokio žalės ir... Aš turiu nesugirdėti, kad būtų nubaudę ką nors. Už tai. Pernai rašė, kad ten daug baudė, kai ten buvo labai sausų. Bet labai dėlis, jis reikia buvo pietų pietuose, pernai ir šiemet. Ir dabar, va, man rašė, prieš savaitę šiauriai buvo gaisras, tai sako. Čia retenybė. O, tik nesidėk to šokoladės. Ant žuvies? Ne, aš lietuviškai valgysiu. Dabar kas antras vlogas, kai lietuviai mane išlydė. Gaunasi. Trondheimo niekad nepasieksiu. Nemažai yra, tik nesivodas. Nu jo, ne visi seka, ne visi pasiūlo. Ne visi daryti, kiti nori, bet nepasiūlo. Kiti negali. Kiti drovus. Nu va, dabar jau pilnesnis toks svoris dviračio. Nu, trim. Elektronika ir 2 litrai dar, tai kokie 3 kilai. Atrodo, va, vanduo, bet 2 kilai. Gytir. Geros kelionės. Bet kai važiuoju iš vėjo, sako, šudinos žmonės. Šudinos. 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 O Lietuvoje nežino nei odegos. Nu irgi. Panašiai.
Panašiai. Gero kelio. Gerai, dėkui. Dėkui už vaišęs. Jo, gerai už ką. Už svetingumą, už dušą. Na tai kažkaip taip netyčia pagavom. Tai. Nu jo, čia. Lucky. Išmaudėt. Dažnai gėdos. Šitą gėdos kuolas... Lietuvai nedarytų mažiai. Ja. Nes jau šiaip galvojau, Tronheimėje būtų gerai susirasti dušą. Mes jau tave susiradom. Kaip tai dabar Tronheimėje beliks tik rūbus įsiskalbti. Ir bus gerai jau. Labai gerai jūra iš paskaldžių. Jūra. Užlaikos valdą. Jo. Neblunka. Neniešti. Nu, jau ką, tai gal dar rytoj pagausim. Tai va, taip smagiai užsisėdėjom ir pietus pavalgiau, ir vakarienę pavalgiau. Ir galiausiai atėjo 9 vakaro. Ir, nu, dar būtų gerai 20 bent kilometrų paminti. Dar planuoju dabar padaryti truputis E6, po to aplinkeliu. Sukilimo nėra daug, čia tikrai lygu, tai bent tas gerai, plus dabar pasikrovęs energijos, tai super. Na, aš sakiau, kad tamsiuoju paros metu neminu, bet tuo jau 10. Nu, šiandien tokia truputį skirtinė diena. Per daug užsisėdėjau pas lietuvaičius, na, bet ką darysi. Dar biškį papuškuosiu, bet nieko. Išvažiavau iš E6 kelio. Jisai ten. O dar užsidėjau. Bliksinčia raudona. Tai visi mane mato, bet čia aš dabar tokiam kelyje, kur net nereik šviesų. Tai dar kokią 15 km paminsiu ir stosiu statyti palapinę. Nu ką, prieš 20 minučių atvažiavau, tai dabar yra maždaug pusė 12, pasistačiau palapinę, susikrovau viską, dabar jau pats metas kaip ir bus eit miegot, dar pavalgus varškės, smagus vakaras buvo, smagiai pasisėdėjom. Žiūrė fainai. Ir už manęs miestas šviečiantis, kaip ir mano veidas. Nu, įdomi patirtis buvo važiuoti naktį. Visai kitaip ta Norvegija, matai tą reliefą, visai kitaip tos va, miestus apšviestus, visai kitaip matai. Visiškai kitoks atrodo peizažas. Na, bet naktį nėra jau taip saugu važiuoti, jau stengsiu ateityje daugiau nevažiuoti, tiesiog šiandien taip supuolė. Nu, bet ką darysi, buvo vis tiek verta pasisidėti taip smagiai su lietuviais. Ir šiaip šitoj kelionėj ledų nelabai valgau, bet jį valgau, tai Snickers. Gavau dovanų Snickers ledų, tai pusę suvalgiau jau prieš tai ir dar 12 porcijas, bet kadangi jos jau tokios aptirpusios, tai pagalvojau, valgysiu varškę su ledais. Įmesiu vidų, ištirps, bus saldi varškytė vietoj uogienės, bombikė. Žodžiu, mano receptai prilygsta Gordonui Ramsay. Ir dar turiu pieniško šokolado. Oi, ką čia aš... Jo, turiu pieniško šokolado. Turiu dar gėrimuko kakavinio. Ir dar turiu... Dar čia turiu saldumynų. O kol turiu saldumynų, tol nepražūsiu, tai gero jums vakaro, gero žiūrėjimo, nežinau, gal ir ne vakaro, bet
Diena užbaigta. Šiandien kelintoj. Kokia diena šiandien? Nieko nežinau. Žinau, kad šeštadienis. Žmonės šneka, kad šeštadienis. Taip, jo. Rugpjūčio 17 užbaigta. Rytoj 18, sekmadienis ir rytoj Tronheimas. Iki.